Sportuok su Vlada. Sveiki visi, čia laida Sportuok su Vlada ir aš sveikatingumo motivatorė Vlada Musvidaitė. Šiandien laidos tema, ar galima išprotėti dėl sporto? Štai tokia tema ir pašnekovas yra neįlinis, tai yra Laurynas Juodeška, tai yra Kintų Kaitų klubo įkūrėjas, aukščiausios kategorijos pagal IKO instruktorius Lietuvoje. Taip, labai diena, Vladas, iki klausytojai. Malonu būti čia ir kalbėti su tavim, Vlada. Apie išprotėjimą. Apie išprotėjimą, apie sportą. Jeigu jūs esate išprotėję dėl kai kurių sporto šakų, tai žinokite, paklausykite šias 24 minutes ir suprasite, kad jūs esate turbūt netokie vieni. Ir pradedame nuo to, kad taip, aš esu išbandžiusi 125 skirtingas sporto šakas, bet žinokite, kaitavimas į šią sporto šakų visą istoriją neįeina. Ne visai nemelok, Vlada, tai jūs smarkiai girdėjau, kad ant kranto teko tau treniruotis. Pusė sporto šakos iš tikrųjų, nes kaitavimas užbandžius tik tai ant žolės, bet iš tikrųjų pradėkime kalbėti viską nuo pat pradžių. Kaitavimas arba kitaip yra vandens aitvarų sportas. Kaip paprašiau paaiškinti nežinantiems, kas tai yra per sporto šaka? Kaitavimą aš iš tikrųjų išverščiau į lietuvių kalbą, tai taip tiesiklingai, kad tai yra vandens aitvarai, tai nėra jėgos aitvarai, kaip bando kažkas kiti versti, nes tai yra biškai kita sporto šaka, kuomet tu su aitvaru ant žemės treniruojasi, o būtent kaitavimas Lietuvoje, lietuvių kalboje, visi turi omeny būtent sporto šaką ant vandens, kuomet su aitvaru ir su lentom skirtingom tu gali pažaboti dvi stichijas, vandenį ir vėją. Tai yra kaitavimas. Gerai, o kaip viskas vyksta? Kas vyksta, pas kaitavimas ir pamokos? Ne, tai yra, tai tu turi turėti patį vandens aitvarą. Taip, pripučiame vandens aitvarą, kuris numetus ant vandens nenuskestų, būtų galima jį toliau valdyti, pasikelti ir grįžti į krantą, plaukti, daryti šuolius, bašabot bangas. Žodžiu, tu ant vandens, iš pradžių ant žolės, po to tu ant vandens, kažkaip plauki, ne? Taip, iš tikrųjų, aitvaras yra toks kaip ir tempimo įrenginys, jisai sukuria traukos jėgą ir jisai tave laiko vandens paviršyje ir taip pat tempia į kairę dešinę, taip pat gali į viršų. Su aitvaru galima daryti mega šuolius praktiškai iki 20-20 metrų, jeigu tu esi tikrai labai geras. Bet yra viena mažytė problemėlė, turi būti vėjas, taip? Vėjas pagrindinė sąlyga, iš tikrųjų, tiek mokinimui įsikaituoti, tiek pačiam kaitavimui. Aš matau, kad tu esi šiandien tikrai labai pavargęs, bet labai laimingas. Vėjo yra labai daug šią vasarą. Taip, penktą savaitę iš eilės mes turime vėjo, tai kartais net nebežinai, kaip reaguoti, kai atsikeli ryte, žiūri, kad šviečia saulė, nors prognozė rodė, kad bus lietus, ir matai, kad linksta medžių šakos ir supranti, kad pučia, tu nebeturi jėgų net kaituoti. Bet čia yra labai geras jausmas. Geras jausmas, galėtų jis būti dažniau, iš tikrųjų, bet iš tikrųjų Lietuvoje jau trečia vasara, jinai yra gan vėjuota ir labai labai džiugu, iš tikrųjų, galima daug progresuoti, daug treniruotis ir daug žmonių išmokinti. Kaip pat susidomėjai vandens aitvarais? Mano istorija prasideda prieš 12-13 metų, kuomet būdamas Nidoj su šeima, su tėvais, pamačiau, kaip jūroje centrinį pležą iš jūros grįžta pora jėgos aitvarų pilotų, vedeliotų, kaituotų. Ir jie nusileidžia paplūdimį tokie visi kaip galijotai ir man tokį didžiulį įspūdį paliko tą magiją, ta prasme, nes atrodė vėjo ten nėra labai daug. Ir jie plaukė jūrą, visiška magija, visiškas kosmosas pasirodė, kaip taip įmanoma, kas tai yra. Ir, nu, ir nuo to tokia sėkla pasisėjo, kad man to reikia, ir aš įsivaizdavau, kad tai yra sporto šaka pramoga tiesiog, kurią gali išsinuomoti kaip kokį vandens dviratį ir labai intensyviai ieškojo, kur tą galima padaryti Nidai. Tik ten istorija yra kita, kaip ten viskas po to man sekėsi. Tai kaip tau sekėsi? Sekėsi taip, iš tikrųjų buvo toks didelis nusivylimas, nes ieškojau ten prie jacht klubo, ieškojau prie šiūrinio pležo, kur nuomavo visokias pramogas vandens. Buvau pasiryžęs, kad tevelių paprašysiu, kiek ten be kainuotų. Taip, kiek kainavo tas visas malonumas prieš 13 metų kaituoti? Prieš 13 metų. Iš tikrųjų, istorija tokia, kad kaip jau radau pripūstą aitvarą ir žmogų prie jo, ir priejau ir pradėjau šnekėti, tai nuo ko čia pradėti, noriu išsinomą, duokit, noriu plaukti. Taip ir sakau, duokit, noriu plaukti, kiek kainuoja, išsinomosiu. Tai atsakymas buvo toks, kad
Pavojinga, reikia mokėti, negali išsinuomoti, turi turėti savo ir sako, nusipirk už 7000 litų ir mes tave pamokinsime nemokamai. Tai man... 13 metų čia gan nemaži pinigai. Labai dideli pinigai ir iš tikrųjų mano ta tokia viltis, svajonė pakaituoti biškį subliuško tam momentui, nes supratau, kad tėveliai neskirs tokios sumos, kad gauti inventorių, kur tu čia nežinai, ar čia iš tikrųjų tu to užsiimsi, neužsiimsi, tau patiks, nepatiks. Tai man buvo būtent šokas, kaip galima tiek susimokėti, kad pabandyti, kad pasimokyti, o tu neįsivaizduoji, ar tau seksis, ar tu čia tau pavyks, ar išmoksi ir taip toliau. Tai tokį gerą šaltą dušą gavau, bet ta svajonė nedingo, niekur nedingo. Tai galima sakyti, kad 2008 metais tu išprotėjai dėl sporto. 2008 metais iš tikrųjų galbūt galų gale turėjau progą išprotėti dėl būtent kitavimo, nes 2008 metais turėjau savo pirmasias pamokas, irgi labai įdomi istorija dėl to, kad nu, tėveliai, kaip sakant, irgi tą istoriją žinojo, kad jau aš noriu nuskaituoti, bet kaip pasakiau, kokios sumos įsakyta, jie suprato, kad čia... Ar čia mokslai svarbiau, ar čia kas, ta prasme, ar ne? Bet užfiksavo jie tą informaciją ir mama tarptautinėje kompanijoje, kai dirbo, ieškojo naujo darbuotojo ir žodžiu, tas darbuotojas naujas neformaliam pokalbį dėl darbo užsiminė tarp kitko, kad laisvalaikį mokina kaituoti. Nu ir mamai ten, kaip animacinius filmukus, įsijungė lemputę, pokšt idėja, kad darbuotojas neblogai tinka pagal aprašymą, plus dar čia gal visai ir, kaip sakant, sūnus išmoks skaitot galų gale. Tai 2008 metai buvo, kuomet aš buvau Erasmus Austrijoje ir studijavau, tai savo atostogas, būdamas Erasmuse, išnaudojau ne blaškimėsi po Europą, susipažinimę su kitom kultūrom, kitom šalimo, iš tikrųjų grįžau į Lietuvą pavasarį ir su Petru mes mokėmės skaituoti ten poligonuose su mažu atvaru, taip kaip tu. Ant pievų man dar davė bugį pažaboti, kur tu... Kas yra bugis? Bugis yra triratė, tokia priemonė, kurią galiu važiuoti ant žemės, irgi su aitvaru. Yra gan greita, gan smagu, nėra vandens, nėra vertikalios amplitudės, tik man ten nelabai smagiai baigęs, aš ten kažkaip dar vis tiek per žalias buvau, sugebėjau apsiversti, savo ranką pravažiuoti, tai iš tikrųjų laukiu, kada bus vandens pamoka labai smarkiai. Kiek dabar žmonių Lietuvoje kaituoja? Mūsų bendruomenės paskaičiavimais tai turėtų būti apie kokius 3000 žmonių, kurie yra į plius minus reguliarus, aktyvus. Reguliarus tai reiškia išprotėję. Taip, tai išprotėję dėl šito sporto, kurie turbūt sėdi darbe nuo pirmadienio, jau grįžę savaitgalį iš marių ir iš jūrų. Pradeda nuo pirmadienio tikrinti, kokia orų prognozė yra kitam savaitgaliui, ar galbūt čia kokius darbus paderinti, kad reikėtų važiuoti į Pamarį nes pučia. Tai taip, apie kokius 3000 žmonių, manau, šiuo metu yra kaituojančių. Labai sunku įvertinti dėl to, kad jie vis tiek mainosi, neatvažiuoja visi į vieną vietą, nes gal ir gerai, kad 3000 vieną vietą nekaituoja Lietuvoje. O kur galima Lietuvoje kaituoti? Geriausios vietos Lietuvoje kaitavimų yra vakarų pakrantė, tai yra jūra. Praktiškai visur jūroje, kur nedraudžia paplūdimiuose to užsiimti, galima tai daryti. Jūro, aišku, yra sudėtingiau negu mariose. Marios vienareišmiškai geriausia vieta mokytis. Visa Kuršių marių pakrantė yra tobula, iš tikrųjų, greitam progresui ir iš užsienio, kiek aš esu keliavęs, tai neturime jokių tenais faunų, florų, kuriuose gali ten užminti, ten jūro ežio susižeisti. Pakrantės mūsų yra dažniausiai pievos arba nendrės, ne uolos. Nėra potinio atostogų, iš tikrųjų yra idealios sąlygos mokintis, yra seklų, tai vienareikšmiškai mariose galima kaituoti. Taip pat yra keletą entuziastų, kurie tuo užsiminė žemynę, Elektrėnų mariose, Dusetoj, kitose ežeruose. Tačiau žemynė vėjas ateinantis iš vakarų, jis jau yra pagadintas visokių objektų, jis yra gusiuotas ir nėra to tokio lygaus gero švaraus vėjo, kaip būtent vakarų pakrantėje. Tai tie jau, kurie tuo užsiminėja, tikrai susiderina kelionę į Pamarį. Į Pamarį prie jūros. Tai kur Lietuva geriausiai yra kaituoti? Ai, tai kadangi aš tik kintų kaitų klubų įkūrėjas, jis sakysi kintose, ne? Labai jau subjektyvo. O kodėl? Ne, iš tikrųjų, mariose. Mariose tikrai yra geriausia. Ne, dar atsiprašau, esu atsiemu visus atsakymus. Geriausia kaituoti ten, kur tu gali realizuoti savo mėgstamą discipliną. Jeigu tu nori bangos, tai vienareikšmiškai tu turi daryti tą Baltijos jūroje.
jeigu tu nori lygaus vandens triukų arba lengvo greito progreso savo kaip pradinukui stažui kaupti, tai yra marios. Kuršių marios. Nes yra lygų, yra seklų, nukritus tu gali pasimti lentą. Nereikia... Gerai, aš dabar užsinorėjau išprotėti dėl sporto ir aišku, tu rekomenduoji man kaitavimą. Taip. Ir kiek aš laiko turėčiau mokytis, kad aš jau išmokčiau kaituot? 2-3 dienos. Jeigu... Jo. Taip. Nu tikrai. Tikrai netikiu. Taip. Papasakosiu. Žodžiu, dabar tu jau esi praėjusi pamoką ant kanto, taip? Taip, daužiau galvą su, tai, su tuo aitvaru kitiem. Įsivaizduokite, aš tikrai objektyvi su šiuo klausimu, nes dar nesu išprotėjus, nes dar nebuvo tokio momento, kad aš lipčiau ant vandens su vandens aitvaru, bet tau duoda tokį aitvariuką su, ir tu turi jį valdyti. Mhm. Jeigu jūs įsivaizduojate, kad tai yra lengva, tikrai yra ne, nes pirmiausia, išlaikyti reikia jėgos ir dar tau duoda kažkokius skirtingus senais, ane? Skirtingus, ką? Nu, skirtingo dydžio. Aitvarus? Taip. Jo, tai papasakosiu galbūt nuo ko, nuo kaip atrodo gerai. Visa pamoka, kad saugiai, gražiai tobulėti ir išmokti. Tai vienareikšmiškai mes labai Lietuvoje mėgstame tuos matrasinius vadinamus training aitvarus, treniruočio aitvarus, su kuriais dirbame ant kranto. Tokiam pirmam pažinimui jie dažniausiai būna nedideli, poros kvadratinių metrų, ir jie tikrai netempia ramiai jo laikant vienoje vietoje, nemosuojant į kairę dešinę su trumpom stropom, jisai negeneruoja daug jėgos, tai galima išstovėti. Jeigu jau stipresnis vėjas, galima atsisėsti. Mes vat, kaip su vaikais dirbame tą ir darom, juos dažnai sodinam, palaikom už trapecijų, žodžiu, kad jie neišskristų, nes tiesiog papildomas saugumas. Niekas niekada nėra išskridęs, aišku, iš pamokos, bet kad būtų saugu, tą darom. Kitas žingsnis yra po pamokos ant kranto, po to, kai tu išmoksti pasiruošti įrangą, yra pamoka vandenyje. Kol kas be lentos, tu eini su pripučiamu aitvaru, kuris neskęsta, kurį gali pasikelti iš vandens. Mūsų mokykla naudoja trumpas tropas, tas labai sumažina aitvaro galimybę sugeneruoti daug jėgos ir ta pirma pamoka vandenyje išeina jau ne tik mokinantis aitvarą į kairę dešinę valdyti, bet ir šiek tiek su jėga pažaisti, nes ten vairalas dė aitvaro, jinai traukiant kairę ranką, aitvaras skrenda į kairę, lenkiant dešinę į dešinę, o kad jėgos būtų, tai gali ta vairalas būti toliau arba arčiau tavęs. Tai mes pasimokiname to vandenyje. Nu ir tada, jeigu viskas gerai, mes kitas žingsnis, kitas progreso taškas yra jau tada supratimai su lenta ir galutinis tada jau stojimas į lentos. Gerai, dar toks klausimas. Jeigu žmonės žiemą moka čiuošti su snieglente, jiem yra lengviau kaituoti ar ne? Geras labai klausimas, iš tikrųjų, tai toks vienas iš tokių mitų turbūt, kad žmonės dažnai ateina įsivaizduodami, kad jo, galbūt čia bus lengviau, bet iš tikrųjų pats kaitavimas tai yra būtent pirmiausia susidraugavimas su vėju, tos stichijos pažinimas, atviras gali būti bet kur virš tavęs, ar ne, tai 20% viso to kaitavimo yra atviravimo būtent atviro valdymas, jeigu tu nesugebėsi susigeneruoti jėgos su atviru, tu neplauksi. Tai lenta yra ant kojų, po kojom 10% yra realiai tai, kas yra lenta. Tai vat iš tų 8 valandų, ką mes mokinamės, ar ne, tai 8-6 priklausomai nuo to, kur tu mokinės, jeigu jūrai, tai gali būti ilgiau, 10-12 valandų. Tai yra būtent aitvaro valdymas, o lenta yra pačiam galutiniam taške, nes jinai niekur nedings, jinai bus ant kojų. Tai vat susnieglentė būtent yra, kai ateina žmonės, biški padeda tai, nu aš irgi susnieglentė, iš tikrųjų mokėjau labai jau gerai, daug metų tą dariau, ir aš įsivaizdavau, man atrodė, kad čia tas skaitavimas duokit inventorių varysiu, čia viskas easy labai paprasta, bet taip nebuvo, man užtruko 4-5 dienos tokių treniruočių savarankiškų, nes nebuvo tinkamai irgi parinktas man inventorius, kol aš pajaučiau, kad yra lenta, bet tai tą akimirką, kai aš pajaučiau... Dar tos lentos yra kietumų įvairių? Kietumų dydžių, pločių, forma, jos visos skiriasi, iš tikrųjų, taip. Tai va, ką norėjau pasakyti, kad tą akimirką, kai man kliktelėjo, kad tai yra lenta po kojom, aš tą pačią sekundę pradėjau žaisti su bangom, šokinėti nuo jų ir tada išdikauti. Bet tai buvo 4-5 diena, kada treniravausi savarankiškai ir va, tas snieglenčių mano tas įgūdžiai atėjo va, tada, kada aš jau atsiplaidavau plaukiant, kada nebegalvojau. O vaikai, kaip vaikai, kiek užtrunka, kad jie išmoksta kaituoti? Lygiai taip pat panašiai. Galbūt vienais atvejais kitais ilgiau dėl saugumo sumetimų mes neinam treniruoti su vaikais, vaikus vyklose, kai yra didelis vėjas. Nuo kelerių metų galima mokyti kaituoti. Pernai turėjome 2 mergaitės, kurios buvo 8 metų stovykloje. Tai buvo pačios fainiausios stovyklautojas iš tikrųjų. Visiškai mumis sužavėjo.
jų nebuvo galima ištraukti iš vandens. Jos kiekvieną akimirką, kada buvo jos, jų laikas treniruotis vandenį, jos buvo pasiruošusios ir norėjo lysti vandenį ir nenorėjo išlysti, kai įlenda. Tai buvo wow, super. Supratau, tai mūsų laidos tema yra, ar galima išprotėti dėl sporto, ir mano pašnekovas yra Laurynas Juodeška, Kintų kaitų klubo įkūrėjas, aukščiausios kategorijos pagal IKO instruktorius Lietuvoje. Beje, ką tai reiškia IKO instruktorius? IKO, angliškai čia pasakysiu, tai yra International Kiteboarding Organization, tai tarptautinė kaitavimo organizacija, kuri iš tikrųjų rūpinasi saugiais mokymais, saugia mokymo metodika visam pasaulyje. Jis yra iškepusi, jau pamaluota apie 60 tūkstančių, turbūt 60 tūkstančių instruktorių ir nežinau, kiek mokinių, turbūt dar daugiau mokinių, tai labai labai daug mokinių. Tai tu nuo kada tapai instruktorių? Vis dėlto vis tiek išmėgėjo, tu perėjai į tą žmogų, kuris saugiai moko kitus. Taip, taip. Taip, tai mano patirtis iš tikrųjų mokymo pirmaisiais metais, aš supratau, kad reikia šito užsiimti rimtai, negaliu daryti chaltūras, turiu rimtai to užsiimti, nes tai yra pavojinga. Pačio mano pirmi praplaukimai tai byloja. Tai nu, tada po pirmo sezono, aš skyriau visą pirmą sezoną savo tobulėjimui, baigiau sezoną tikrai aukštais pasiekimais, ten triukais ir jau 2009 metais aš keliavau į kursus Lenkijoje instruktorių, kad galėčiau tą daryti profesionaliai ir pasitikint savimi tai, ką darau, kad iš tikrųjų tai. Žmogus atėjęs pas mane į mano mokyklą, pas mane mokintis ir dabar netgi pas savo instruktorius, nes aš juos dabar pradedu ruošti, tai kad saugiai, praeitų saugiai, tas visas pirmas kontaktas įvyktų fainas, malonus ir labai įvairių žmonių ateina pas mus su motivacija. Būna vienų motivacija tokia kaip mano, kad prasme, aš įsivaizdau, kad tą darysiu ir jie tą tikrai, nu, matai pas žmogų akysia, kad jie tą atsineša. O kiti ateina su tokia sunkiai užčiopama motivacija, gal ten gavo dovanų nuo kažką, gal tas jiems tas skaitavimas, gal ne taip ir smagu, gal tas vanduo, tas stichija, ne jo yra. Tai mums labai asmeniškai vat, tie žmonės svarbus, kurių motivacija yra plonytė, nes ją reikia išsaugot ir tai žodžiu, jūs dirbti. Juos, kaip sakant, užbūrėte tą sporto šaką ir jie tampa išprotėję. Tai kaip vyksta tas išprotėjimas dėl sporto? Kaip vyksta išprotėjimas iš sporto? Jo, kabutėse išprotėjimas. Taip, kabutėse išprotėjimas. Sakyčiau dviejopai, galbūt vienas iš tokių išprotėjimo būdų, tai yra, kai žmogus gauna aitvarą į rankas arba po pirmos pamokos vandenį, kai atranda tą vat, savo stichiją, būna žmonės, kurie myli vandenį, myli vėjo, tai jie, vat, jiems kažkas nutinka, kažkas praktelna ir viskas, ir jie be to negali. Ir iš tikrųjų tai labai sunku daryti? Paaiškinti. Ką tada daryti? Taigi dirbti reikia. Taip, ką tada daryti? Tai pirmiausia, išmokti normaliai tą daryti. Tada antras punktas, tada nepalikti šeimos už borto. Kai jau tą jau pradėti daryti visą laiką, turėtų minį, kad yra dar ir šeima ir darbai. Nes, kad... Bet vėjas pučia, norisi vykti į pajūrį, o dirbti reikia. Šeima nepatenkinta. Ja, tai randasi tokių iš tikrųjų vietų, kur atvažiavus aitvaruoti, kaituoti ir šeimai yra ką veikti, tai tie patys Kintai iš tikrųjų jie turi apšiai vietų, kurias galima aplankyti, aukščiausia tuja Lietuvoje, man rodos antra pagal dydį Europoje yra Girininkijoje, galima nuvažiuoti, nueiti su Vlados Epsu pažiūrėti, kaip atrodo tuja. Yra nuostabi vieta Ventės ragas, kur paukščių žieduoja, yra Kintų vidūno muziejus, kur galima edukacijų visokių gauti. Tai šeimai, žodžiu, sumotyvuoti, kad ir jie turės ką veikti, kai bus vėjas, kai aš paukščiu. Čia būtų tavo toks patarimas, ar taip, ne? Patarimas. Nes dabar turbūt kaituotojai klauso... Jo. Aišku, kitas variantas, turim irgi visokių istorijų, kur nereikia palikti nuo šaly ir šeimos ir antros pusės. Reikia tiesiog duoti tavo tai tvariuką irgi įtraukti, kad jie suprastų, kad tai yra, nes tada atsiras. Tai kas tada bus, jeigu būdų šeimos nariai tampa išprotėję dėl... Aišku, tu pažįsti tokių šeimų, taip? Ne vieną, taip, tikrai. Ir ką jie daro? Tai kur vaikai? Kartu važiuoja, vaikai kartu keliauja, yra, jie kartu atostogauja, leidžia laiką pajūryje. Iš tikrųjų, viena labai fana istorija yra vieno pažįstamo bankininko, jisai
Irgi vasaras leidžia Nidoje ir praeitais metais sugalvojo, kad čia, nu, blogas oras, reikia kažką veikti ir nuvarė pas mane, žodžiu, pasimokyti. Ir mūsų mokykla išmoko kartu su žmona įtvaruoti, kaituoti. Ir dabar sako, nu nebėra blogo oro, sako per atostogas. Nuvažiuoju į pajūrį, saulė šviečia, nėra vėjo, su šeima deginamės, dar gana ten pučia, ar tiesiog šalta pučia, ar netgi lyja ir ten pučia vėjas, viskas, aš važiuoju kintus ir kaituoju. Man nebėra blogo oro per atostogas. Kiekviena diena gaunasi iš tikrųjų atostogas. Tai gerai, tai kiek kainuoja dabar metams užsiimti šiuo sportu vienam žmogui? Kalbėkim gal apie metus, galbūt apie sezoną, ar ne, tai sakykime, turbūt skirtingi tokie kainų variantai galėtų būti. Pirmas kainų lygis, tai kokie 4-500 eurų, kuomet tai yra, būtų 4 vėjoti savaitgaliai, sočiai per vasarą, kur tu išmoktum mokykloje tą daryti saugiai. Bet nebūtina iš tikrųjų vykti, ne, į užsienį, nes dabar yra toks kaip mitas, jeigu tu nori išmokti kaituoti, tai vat visi galvoja, ai, nuvyksiu kažkur į užsienį, pasimokysiu ir tada galėsiu jau kaituoti Lietuvoje. Aš kaip minėjau laidos pradžioje, kad iš tikrųjų penktą savaitę vėjuota pas mus Lietuvoje, jau nebežinau, ką daryti kartais ir norim pasislėpti nuo to vėjo. Tai žodžiu, 500 eurų metams ir tu gali bent jau pradėti išprotėti dėl šio sporto. Lietuvoje važiuojant į Pamarį, kur Pamaryje yra iš tikrųjų nebrangu apsistoti ir čia įskaičiuota yra inventorius nuomas. Čia nuoma, čia žodžiu, kai tu neperki dar savo aitvaro, ne? Dar kai neperki, kai tu, va čia būtent yra pamokos ir inventorius nuoma 3 savaitgaliams. Tada nusiperki tą aitvarą ir tada supranti, kad reikia naujo automobilio, ne? Ne, čia ne burlentės. Burlentės yra fainas sportas, bet jos yra didelės, jas transportuotis reikia didelės mašinos. Jėgos aitvarai yra, vandens aitvarai yra kuprinė, pompa, lenta, trapecija, hidrokostiumas. Trapecija, tai kokio dydžio čia? Trapecija tai yra toks kaip MMA diržas, toks panašiai, su kabliu priekyje. Tai yra visiškai nedaug užimantis vietos inventorius. Mes keturiese žmonės važiuodavom iš Vilniaus su inventorium savo į Pamarį sportuoti. Tai tikrai telpa į mašiną. Ir trečias lygis? Tai va, tai tas antras lygis būtų kažkur, jeigu devėtas inventorius įsigyja po pamokų, tai iki pusantro, nuo tūkstančio iki pusantro. Trečias lygis kainos būtų, jeigu perki savo inventorių, tai galbūt apie 2000 eurų čia su pamokoms ančiakų. Ir paskutinis tas lygis jau ketvirtas, tai būtų, kai dar tu nori iš tikrųjų suprasti, kas yra kaitavimas ir tą išmokus daryti Lietuvoje, tu dar ir nuvažiuoji kažkur tai tą padaryti, kur yra žydras vanduo, visada pučia vėjas, visada saulė, gali daryti be hidrokostimo su šortais. Tai kiekvieno iš tikrųjų kaituotojo sportininko svajonė. Čia yra svajonė, tas išprotėjimo ir šita svajonė. Tai priminsiu, kad jūs klausotės laidos Sportuok su Vlada, mūsų tema, ar galima išprotėti dėl sporto. Ir aš kalbinu Lauryną Juodešką, kintų kaito klubai, kurie aukščiausios kategorijos pagal IKO instruktorių Lietuvoje. Tai apibendrinant, tai kaip supratau, tai galima išprotėti galima. Vlada, dėl sporto. Aš pardavau savo svajonių mašiną, kad galėčiau tą daryti, kai aš jau supratau, kad pakliuvau. Aš buvau, dirbau nekilnojamo turto srityje ir iš savo pirmą algą išleidau svajonių mašiną į Mini Cooper milijonai. Tikrai nesigaliu, žiauriai džiaugiuosi, tikrai teisingas gyvenimas sprendimas buvo ir tas išprotėjimas mane atveda su naujais žmonim kiekvieną vasarą. Kelionės dabar, ką pradėjau daryti antrus metus su kolega, tai wow, aš esu kaitavęs negyvenamoj saloj su 10 draugų ir kur bėgioja krabai, plaukia rajos, nėra nei vieno objekto, ta prasme, jokios civilizacijos visiškai toj saloj. Ir tada tu, aš taip apsidariau ir suprantu, kad jo, tai va, tas skaitavimas, tas išprotėjimas. Tai, aš esu. Priminsiu, kad laidos įrašą galite pažiūrėti žiniųradijas.lt, o aš, Vlada Musudaitė, sakau jums iki kito antradienio. Ačiū, viso gero. Jūs klausotės žinių radijo.